Sim, se bem que eu sei, sendo nossa nova voz agora, não é? Acho a Anastasia da barba assim um pama, que eu tenho feito as mocas, eu acho que tam, se eu leio algo para cá, matemática as mocas da Vera Camela, mas cada gal criptas e moço eletrones, pistos, Rashid, Arba e Facebook, a arquitetura que eu consumo. Tem para aqui. Šiandieną tema bus algoritmai, kaip jau minėjau, tai pakalbėsim apskritai, kas tai yra algoritmai, kokios jų savybės, pažiūrėsim algoritminės lygtis, nelygybės ir taip pat keletą uždavinių iš valstybinio brandos egzamino. Tai kas yra tas logaritmas? Logaritmas tai toksai skaičius išraiška. Kuris yra atvirkštinis laipsniui. Tai jeigu turim logaritmą su pagrindu a b ir jis yra kažkokiam lygus skaičiui c, tai galim jį paskaičiuoti a pakėlę c, gauname b. Kaip tai atrodo su skaičiais? Tai tarkim, jei turim logaritmas 3, 9, kad gautume atsakymą, ką turim galvoti, tai kokiu laipsniu turim pakelti 3, kokiu laipsniu turim pakelti 3, kad gautume 9. Ir žinom, kad tas skaičius yra 2. Tai čia yra 2. Ir kaip galim parašyti, kaip jau šita išraiška, tai 3 pakelta antruoju a skaičius c ir tai yra lygu b tam mūsų pagrindiniu 9. Tai va, taip yra, taip atrodo logaritmas, taip jis veikia. Ir ką svarbu paminėti, tai logaritmo apibrėžimas rytas. Pagrindo apibrėžimas rytas yra, kad pagrindas mūsų būtinai turi būti teigiamas skaičius, didesnis už nulį ir nelygus vienetui. O skaičius, tas pagrindinis, turi būti didesnis už nulį. Tai šitos savybės labai svarbios, jas būtina taikyti skaičiuotą apibrėžimą sritį tiek sprendžiant lygtis, tiek nelygybės, bet toliau pamatysim tai prie uždavinių. Tai va, keli logaritmo pavyzdžiai, tai logaritmas 5 yra 120, logaritmas 5, 125 yra 3, nes 5 keliant kubu gaunam 125. Ir daug įvairių čia galima prigalvoti pavyzdžių, lygiai taip pat kaip su kartim, tai čia tik vienas iš variantų. Taip pat, ką svarbu paminėti, kad logaritmas su pagrindu 10 yra vadinamas dešimtainių logaritmo ir žymimas LG. Jokio skaičiuko apačioje pagrindu neberašom, jeigu jau parašyta LG, tai žinom, kad tai yra logaritmas su pagrindu 10. Jeigu turim logaritmą su natūraliuoju pagrindu E, tai yra natūralusis logaritmas LN. Vėlgi, jeigu jau turime ln, tai žinom, kad tai yra log e. Bet principas veikimo lygiai tas pats, tik tai, kad skirtingi žymėjimai. Pereikim prie savybių. Tai yra kelios pagrindinės savybės, kurias taikom spręsdami užduotis. Tai viena iš jų, kai turim logaritmą ir logaritmo viduje turim du sudaugintus skaičius x kart y. Galima tą logaritmą paimti ir skaidyti į du logaritmus. Pagrindai lieka visiškai tokie patys, kokius ir turėjom pradžioj, vis tiek lieka du logaritmai su pagrindais a, tik tai išskirstom tuos skaičius. Vienas eina į pirmą logaritmą, antras į kitą. Ir tarp jų yra sudėtis. Turim pavyzdį dabar, tai jeigu turim logaritmas 2, 8 kart 4, gaunam logaritmas 8 plus logaritmas 2, 4. Šita savybė mums visai patogi, nes taip žymiai paprasčiau galima apskaičiuoti logaritmą iš karto. Kokiu laipsniu keliam 2, kad gautume 8, tai trečiuoju, ir kokiu laipsniu keliam 2, kad gautume 4, yra 2. Tai 3 plus 2 lygu 5. Iš karto visai nesunku yra apskaičiuoti paprasčiau, negu turėtume didelį skaičių. Ir labai panašiai yra savybė tik tai su dalyba. Tai kai turim dalybą, galim išskaidyti du logaritmus su minusu. Vėl pagrindai tokie patys, veikia lygiai taip pat. Tai
Jeigu turim logaritmas 2, 8 padalinti iš 4, tai galime skaidyti. 8 eina į pirmą skaičių, viršutinis į pirmą, apatinis į antrą. O su daugyba eilės varka nesvarbi, nes sudėtis veikia į abi pusės. Pirmas su antra, ir antras su pirmu sudėsim, gausim tą patį. Tai, na, dar kartą pakartosiu, tai kai turim daugybę tarp skaičių, galime skaidyti sudėtį logaritmo, kai turim dalybą, galime skaidyti į atimtį. Toliau dar kelios logaritmo savybės, tai kai turim kažkokį skaičių, logaritmo viduje pakeltą laipsnio k, tą laipsnį galim paimti ir iškelti priekį, kaip čia ir parašyta. Jeigu va, turim logaritmus 2, 4 pakeltą trečiuoju, tuos 3 galim paimti ir iškelti priekį, paprasčiausiai. Toliau, ką dar galim su logaritmais daryti, tai keisti logaritmo pagrindą. Jeigu turim logaritmas A su pagrindu B ir mum netenka, mum reikia kažkokį lygtį spręsti ir mum nesutampa pagrindai. Tai kaip paimti ar pakeisti pagrindą? Susigalvojam kažkokį naują, visiškai bet kokį skaičių, kurio mums reikia, ir rašom trupmeną. Į viršų rašom logaritmą su tuo naujoju pagrindu ir į apačią. Ir kas toliau vyksta? Didysis skaičius iš logaritmo vidaus eina į viršų, o pagrindas, apatinis mažasis skaičius, eina į apačią, į vardiklį. Kaip tai atrodo pavyzdį, tai turim logaritmą su pagrindu 3, 4, tai ir mums reikia logaritmą su pagrindu 2. Tai ką darom? Rašom trupmeną, skaitiklį logaritmas 2, 4, vardiklis logaritmas 2 ir 3. Ledas eina į vardiklį pagrindas. Ir paskutinė, manau, savybė, kurią turim iš tokių svarbesnių, tai galim sukeisti šituos skaičius vietom, parašę atvirkštinį skaičių. Tai turim logaritmas 2, 4. Jis yra lygus 1 padalinti iš logaritmo 4, 2. Šita savybė gal rečiau naudojama, bet irgi kartais praverčia. Tai, ok, toliau galim eiti prie lygčių, dar šiek tiek teorijos ir jau neužilgą perėsim prie pavyzdžių. Kaip sprendžiam logaritminės lygtis? Kai turim pirmas tipas tokių lygčių, tai yra, kai vienas logaritmas yra lygus kitam. Tai ką galim padaryti, jeigu mūsų pagrindai vienodi, tai labai svarbi sąlyga, jeigu pagrindai vienodi, logaritmus galim paimti ir išbraukti. Arba tenai turi kiekvienoje pusėje būti tik po vieną logaritmą. Paimam išbraukiam ir tada prilyginam, kas buvo logaritmo viduje vieną prie kito funkciją. Ir dar galų gale turim būtinai patikrinti apibrėžimo sritą. Ar gaunasi tie skaičiai, tie mūsų sprendiniai didesni už nulį. Tai ir pasižiūrėkim pavyzdį iš karto. Turim tokią lygtį. Logaritmas 5x lygų logaritmas 5x kvadratu. Kiekvienoje pusėje turim po vieną logaritmą, pagrindai sutampa, reiškia, galim paimti ir išbraukti. Liks x lygų x kvadratu. Toliau sprendžiam visiškai paprastą lygtį. X minus x kvadratu lygų 0. X galim išsikelti, liks 1 minus x lygų 0. Tada sprendžiam lygtį su arba x lygų 0 arba 1 minus x lygų 0. Gaunam du sprendinius. 0 ir 1. Ką dabar turim padaryti, tai patikrinti apibrėžimo sritą. Pasirašyti, kad šitas yra daugiau už 0. Iš pirmos, pirmo logaritmo vidus ir antro logaritmo vidus daugiau už 0. Tokia kaip lygčių sistema. Tai taip turėtų atrodyti. X daugiau už 0 ir x kvadratu daugiau už 0. Gaunam iš šitos lygčių sistemos bendrą apibrėžimo sritį, kad x turi priklausyti, gali priklausyti nuo 0 iki plus begalybės. Su paprastu skliausteliu. Ir kadangi 0 nepatenka į mūsų apibrėžimo sritį, lieka vienas atsakymas. Tai yra šitas netenka ir lieka vienas atsakymas. Vienetas. Kitas lygčių tipas, tai kai logaritmas lygus kažkokiam konkrečiam skaičiui. Tai kaip sužinot, koks atsakymas, tai vėl logaritmo vidu prisilyginam a pakeltą c pagal logaritmo apibrėžimą. Ir vėl, kas svarbu, nepamiršk pasitikrinti apibrėžimo srities. Žiūrėkim pavyzdį.
Tai jeigu turim veikti logaritmas 5, vidujo x minus 6, lygu 2. Tai ką pasirašom, kad y kvadratu yra lygu x minus 6. Nes ko mes ieškam, tai vidus, kas, ką mums yra lygus, tai 5 pakelta antruoju. Vėl sprendžiam lygti. Gaunam 31. Ką toliau turim padaryti? Patikrinti apibrėžimo sritį. Tai x minus 6 turi būti daugiau už 0 ir x turi būti daugiau už 6. Tai jeigu dar pasirašyt apibrėžimo sritis, tai x turi priklausyti nuo 6 iki plus begalybės. 31 telpa į mūsų apibrėžimo sritį, nes yra daugiau už 6. Ir tai yra mūsų atsakymas. 31. Ir man atrodo paskutinis likčių tipas, tai kai nežinoma, jei x turim pagrindą. Tai kaip tada skaičiuojam? Turim pagrindą kelt mūsų skaičiam ir gaut logaritmo vidų. Vėl. Tada tikrinam vėl apibrėžimo sritis, tik dabar jau pagrindo apibrėžimo sritis, dar ir prie to, kad turi x, mūsų pagrindas turi būti didesnis už 0, prie to pačio jis ir negali būti lygus vienetui. Turim tokį pavyzdį, logaritmą su pagrindu x 5 lygu 2. Tai taip ir pasirašom. Turim prieš tai x kvadratu lygu 5. Sprendžiam lygti. Galime įsiskaidyti pagal greitosios daugybos formulę į x minus šaknis iš 5, x plus šaknis iš 5. Ir gaunam du sprendinius, jis lygu šaknis iš 5 ir x lygu minus šaknis iš 5. Tikrinam apibrėžimo sritį, tai man mūsų pagrindą ir žiūrim, kad jis būtų didesnis už 0 ir nelygu į vienetą. Tai nieko čia spręsti per daug nereikia, tiesiog pasirašyti, kad žinotume, tokie mums sprendiniai netinka. Tai šaknis iš 5 yra ir didesnis skaičius už 0 ir nelygus vienetui, tačiau minus šaknis iš 5 netinka. Minus šaknis iš 5 yra mažiau už 0. Tai mūsų atsakymas lieka tik šaknis iš 5. Toliau jau turim logaritminės nelygybės. Jas sprendžiam labai panašiai kaip liktas, kai turim vienodus pagrindus ir po vieną logaritmą galim paimti ir įsibraukti, tik yra vienas šioks niuansas. Skiriasi nelygybių sprendimo būdas, kai pagrindas yra didesnis už vienetą ir kai mažesnis. Tai kai pagrindas yra didesnis už vienetą, viskas lieka taip pat. Galim paimti, išbraukti logaritmus ir lieka, kad vieno logaritmo vidus yra didesnis už kito logaritmo vidų. Arba mažesnis. Sprendžiam analogiškai. Tačiau, kai mūsų pagrindas yra mažesnis už vienetą, pavyzdžiui, turėtume logaritmas 0,3x yra daugiau už logaritmą 0,3m5, tarkim. Tai kai mūsų pagrindas yra mažesnis už vienetą, kai išbraukiam logaritmas, turim paimti ir apkeist ženklą. Lieka x mažiau už 5. O jei buvo mažiau, tai tada gaunasi daugiau. Pažiūrėkim per pavyzdžius, kaip tai atrodo. Tai pradžioje įprasta nelygybė, kai mūsų pagrindas didesnis už vienetą, 5, tai vėl, kiekvienai pusėje turim po vieną logaritmą, galim juos paimti ir išbraukti. Ir lieka 6 minus x daugiau už 2x, įprastai sprendžiam nelygybę ir gaunam, kad x yra mažiau arba lygų už 2. Tada turim nepamiršt pasitikrinti apibrėžimo srities. Tai, kad 6 minus x yra būtų daugiau už 0 ir 2x yra būtų daugiau už 0. Bendro apibrėžimo sritį gaunam, kad x daugiau už 0 ir x mažiau už 6. Tai x priklauso nuo 0 iki 6. Ir tada mums reikia mūsų apibrėžimo sritį sudėti su atsakymu. Tai kadangi mūsų sprendiniai turi būti mažesni arba lygus dvejetui, o logaritmas turi būti būtinai, logaritmo vidus būtinai didesnis už 0, tai atsakymas nuo 0 iki 2, įskaitant dvejetą, nes mažiau arba lygų. Pavyzdys, kai mūsų pagrindas jau yra mažesnis. Tai vėl, turim po vieną logaritmą,
pagrindai vienodi, tačiau mažesni už vienetą. Jos galim išsibraukti, bet reikia visą laiką nepamiršti pakeisti ženklo. Tai keičiam ženklą iš daugiau į mažiau, lieka vis tiek vidus 4x mažiau už x plus 6 ir gaunasi, kad x mažiau už 2. Vėl tikrinam apibrėžimo sritį, 4x turi būti daugiau už 0 ir x plus 6 daugiau už 0. Jei sudėsim, tai x gausis nuo 0 iki plus begalybės. O iš nelygybės sprendinio gavom, kad x mažiau už 2. Tai mūsų atsakymas nuo 0 iki 2, pritaikant apibrėžimo sritį. Tai maždaug tiek iš teorijos ir dabar jau galim pereiti prie valstybinių brandos egzaminų užduočių. Tai pirma užduotis yra apskaičiuoti štai tokį reiškinį. Tai jeigu žiūrit įrašą, gali dabar sustabdyti ir pabandyti suprasti ir tada aš parodysiu. Tai kaip spręsasi toksai uždavinys? Ką visų pirma, tai patogiausia pasidaryti, tai 0,4 pasiverst į paprastą trupmeną. Tai bus žymiai lengviau įsivaizduoti. Tai logaritmas 2/5 0,4 yra lygu, su vidui 4/25 ir padauginta iš logaritmo šaknis 11. Tai tada turim pagalvoti, kokiu laipsniu turim pakelti 2/5, kad gautume 4/25. Tai kvadratu. Nes 2 kvadratu 4, 5 kvadratu 25. Tai čia pirmas skaičius 2. O antras, logaritmo šaknis 11, tai kokiu laipsniu reikia kelt šaknį iš 11, kad gautume 11. 11. Vėl kvadratu. Tai turim 2 kartu ir tai yra lygu 4. Vienas iš paprastesnių antros dalies egzamino užduočių, bet vis tiek verta pasitreniruoti. Galime eiti prie kito. Tai toksai kaip ir išaiškinimo uždavinys. Turim sąlygą, kad mūsų logaritmas su pagrindu 3a pakelta 5 lygu 40. Ir mūsų klausa, kam bus lygus logaritmas 3, 9a. Tai ką, visų pirma, galim persitvarkyti pirmąjį logaritmą. Man ką reikia gauti, tai a. Logaritmas pagrindu 3a penktuoju yra 40. Kaip duoti iš sąlygos? Jei prisiminsim logaritmų savybės, tai ką galim padaryti, tai penketą paimt ir nusikelt į priekį. Gausim, kad 5 logaritmas 3a lygu 40. Vėlgi, toliau tvarkomės, tai kad gautas kuo mažiau skaičių aplinkui, kad būtų kuo iškesnis a, galim paimti ir visą šitą reikalą pasidalinti iš 5. Gausim logaritmas 3a lygu 40 dalinti iš 5, tai 8. Ir jei prisimintume logaritmo apibrėžimą, tai a yra 3 pakelta 8 laipsnių. Kol kas pasilikėm 3 aštuntuoju nesiverskimų skaičių, nes gausios visai nemažas, tai man paprašiau dar kol kas pasilikti trejetą su laipsniu. Tai statykime į tai, ką mums reikia gauti, logaritmas 3, 9a. Tai sustatysim a, gausim logaritmas 3 ir 9 kart 3 aštuntuoju. Galim 9 tą pasvarstyti 3 kvadratu, bus tada paprašiau. Logaritmas 3 kvadratu kart 3 aštuntuoju, pagal laipsnio savybės, kai skaičiu su vienodais pagrindais dauginam laipsnius, galim sudėti. Tai bus logaritmas 3 10. Logaritmas su pagrindu 3 ir 3 pakelta 10. Na ir vienas klausimas, kokiu laipsniu reikia kelti trejetą, kad gautume 30. Na tai 10 laipsnių.
Ir viskas. Štai ir atsakymas. Galime eiti prie sakančios užduoties. Ok, čia atsirado variantai, tai atsakymas D. Ok, eikim toliau. Tai turim išreikš logaritmą 7,75. Ar mums yra duota, kad logaritmas 5 yra A su pagrindu 7, o logaritmas su pagrindu 7,3 yra lygu B. Tai dabar mums reikia kažkaip vis bandyti persitvarkyti šitą logaritmą, kad gautume, kad galėtume išreikšti per A ir B. Tai pagrindą turim, viskas gerai. Ir jei prisimintume savybės, apie kurias kalbėjom pradžioj, tai kai turim vidui sudaugintus skaičius, daugybą kažkokią, jį galim skaidyti į kelias logaritmus. Tai pagalvokim, kokią čia daugybą prie 75 galim pasirašyti. Nes mums reikia, kad tai būtų susijęs su 5 ir 3. Visai labai svarbu žiūrėti į tai, kas yra jau duota. Tai turim logaritmą 7. Ir reikia pagalvoti, kaip reikia sudauginti 5 ir 3, kad galėtume gauti 75. Tai galim daryti 5, kad 5, vis 25, ir kart 3, tai bus 75. Čia tiesiog reikia pasidėti, pagalvoti, bandymo būdu paspėlioti, nėra kažkokio konkretaus būdo, kaip patogiau daryti. Ok, tai va, galim paimti ir įsiskaidyti pagal mūsų taisyklę. Tai čia bus logaritmas 7,5 plus logaritmas 7,5 ir plus logaritmas 7,3. Dabar jau galim susistatyti tai, kas mums duota, tai bus a plus a plus b. Na ir galutinis atsakymas da a plus b. Ir paskutinis uždavinys – tai prastinimo. Reikia suprastinti šį duotą reiškinį. Ką man patogiausia padaryti visų pirma? Tai įsiskaidyt mūsų kvadratą ir kubą. Tai kvadratas visą laiką, kai turim kvadratą, tai turim du vienodus sudaugintus skaičius. Tai čia būtų šituo atveju lg x kubu. Kart lg x kubu. Taip pat iš karto galim ir lg šaknis iš x susikelt ant skaitiklio, kadangi čia daugyba. Tai čia dar lg šaknis x. O apačioj lg x kvadratu. Tris kartus. Dabar vėl. Jei prisiminsim savybės, tai ką galim padaryti, visus laipsnius nuo x paimt ir nusikelt prieš logaritmą. Ko negalėjom daryti, kai dar turėjom kvadratą ir kubą. Tai čia gausis 3 lg x kart 3 lg x kart. Tada šitą vietą, kaip reiktų įsivaizduoti, tai šaknį pasirašyti kaip laipsnį. O šaknis iš x yra x pakelta 1 antrąją. Tai čia kart 1 antroji lg x. Ir visą tai dalinam iš 2 lg x 3 kartus. Gerai. Ką galim padaryti, tai kadangi tarpusavį daugybą, tai visus skaičius galim sudauginti. Tai čia bus 3 kart 3 kart 1 antroji. Gausim 4,5 lg x. O čia 2 kart 2 kart 2, tai 8 lg x. Ir čia kadangi buvo 3 logaritmai, tai kubu. O čia vėl 3 logaritmai, tai kubu. Logaritmus galim paimti ir suprastinti. Ir liks 4,5 padalinti iš 8, kas yra 9, 16. Ir iš tokio reiškinio gaunam paprastą atsakymą, tiesiog skaičių.
Tai vėl pasikartosiu, jei turit kokių klausimų, galit susirasti mūsų kontaktus, kurie bus įrašo pradžioj ir Šiauliai auga puslapį arba feisbuke. Ir jei turit kokių klausimų, tai kreipkitės būtinai. Ir sėkmės!